Sveiki, mano brangieji. Na kągi, atėjo laikas daryti lapkričio prognozę. Prieš pereinant prie tarologinės pusės, kaip visada noriu pradėti nuo astrologinės ir mes vėlgi lapkričio mėnesį turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai jisai pradės eiti atgal nuo lapkričio 26 dienos iki gruodžio 15 dienos. Kas sekate mane iš anksčiau, žinote, kad retrogradinis Merkurijus turi savo šešėlinio veikimo datas, jisai pradeda veikti 2 savaitėm anksčiau ir baigia veikti 2 savaitėm vėliau. Nieko naujo nepradėti nuo lapkričio 12 iki gruodžio 29 dienos. Merkurijus pas mus atsakingas už komunikaciją. Tai reiškia, kai jis eina atgal, komunikacija pas mus yra labai prasta, žmonės nesusikalba, dingsta fokusas, daug bereikalingų pykčių, nesusipratimų, planai koreguojasi, keičiasi, atsišaukia ar persikelia skrydžiai. Tad jokių būdų nieko naujo nepradėkite tuo laikotarpiu, nepasirašinėkite darbo sutarčių, nepirkite didelių pirkinių, ypatingai taip, nei būsto, nei automobilių. Apskritai nepatariu nieko pirkti, bet kadangi ateina kalėdos, taip, visi nori pasirūpinti dovanomis, tai skatinu nusipirkti kuo įmanoma daugiau visiems savo artimiesiems dovanų iki lapkričio vidurio, taip. Nes jau po lapkričio vidurio viskas, ką nusipirksite, dažniausiai, kiek mano praktika rodo, anksčiau ar vėliau žmonėms nebepatinka, jie vis tiek to nebenaudoja, taip. Blogas laikas pirkti elektroniką, elektronika labai dažnai genda, tenka atiduoti į garantinius taisymus. Nors atrodo naują dalyką nusipirkote, taip, bet vis tiek tas daiktas nėra antiek sėkmingas. Puikus metas grįžti į vietas, kuriuose buvote kažkada tais praeityje, perdaryti esamus dalykus, taip, jeigu turite savo verslą, kažkokias tai užduotis, prie kurių vis neprisėsdavote, tai puikus metas. Puikus metas keliauti į archyvą, analizuoti praeities klaidas. Ką būtinai noriu pabrėžti, jokių operacijų, jokių grožio skalpelių, jokių injekcijų. Jeigu tai gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, keliaukite, operuokitės, taip, gydykitės, bet jeigu jūs planuojate kažką tais dėl grožio, estetikos tikslų ar apskritai dėl sveikatos, bet tos operacijos yra planuojamos iš anksto, tai atidėkite iki sausio arba pasistengkite jas atlikti iki lapkričio vidurio, taip. Kodėl taip sakau, nes gydytojo atidumas irgi dingsta, dažnai įvyksta kažkokie tais nesusikalbėjimai. Dažnai būna, kad daugiau paskaudi po operacijų, nes gydytojai ne tuos vaistus duoda, įvyksta kažkokie tais nesusipratimai, per mažas kiekis anestezijos ir gaunasi, kad žmogų operuoja, jisai jaučia viską, ką jam daro. Visokių tokių nesusipratimų gali būti, taip. Tai jeigu jau tai bus, kad operuositės, išlaikykite kuo didesnį budrumą, kuo daugiau visas detalės išanalizuokite, 15 kartų gydytojams, seselėm, visiems pakartokite, dėl ko jūs čia atėjote, kad tiesiog išvengtumėte tokių nesėkmingų kliurkų, taip. Jeigu vis dėlto eisite į naują darbą retrogradinio periodo laiku ir pasirašinėsite tuo laiku sutartį, tai darbas nebus ilgam laikotarpiui, kokiam jūs planuojate. Bus taip, kad greičiausiai vis tiek greitų metų reikės jums iš jo išeiti, kažkas bus ne taip, kaip jūs įsivaizdavote. Jums gali visos tiesos nepasakyti. Jeigu pinigų reikia, aišku, eikite į tą darbą, bet tikrai nemastykite, kad darbdavio pažadai tikrai bus įgyvendinti ir kad viskas ten rožėmis klota. Taip, turėkite kritinį mąstymą, ir būkite pasiruošę, kad greičiausiai nebus taip, kaip jie sako, taip. Neimkite paskolų, ypatingai ilgamečių paskolų, taip. Gali būti, kad neapskaičiuosite rizikos, sunku bus išmokėti paskui. Žodžiu, visi kontraktai perkeliami, taip. Ir turėkite kuo daugiau kantrybės, nes tikrai žmonės gali nusišnekėti, kažką ne taip pasakyti, jūs galite įsižeisti. Būtinai perklauskite, jeigu jums atrodo, kad žmogus tikrai jūs norėjo įžeisti, taip. Jeigu pirksite bilietus, atidžiai žiūrėkite datas. Būna, kad žmonės nusiperka tai dienai, bet ne tiem metam arba ne tam mėnesiui, arba ne tokiam kiekiu asmenų, arba prasilenkia laikai.
Jeigu keliausite kažkur, būtinai pasižiūrėkite, ar nepamiršote paso, kitų dokumentų, nes tiesiog toks didžiulis užmarštumas. Tai manau, kad visus pagrindinius dalykus pasakiau. Dar kaip visada noriu priminti, kad jūsų paspaustas patinka mygtukas po šiuo video padės mano kanalui augti, o kuo mūsų daugiau susirinks, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Taipogi, jeigu žinote žmonių, kurie domisi astrologija, tarologija ir jiems būtų naudinga tai išgirsti, nepamirškite pasidalinti vaizdo įrašu ir su jais. Na ir aišku, jeigu nepatingėsite dar parašyti keletą žodžių komentaruose, tai labai mane pradžiuginsite. Visiems atrašau ir mane jūsų komentarai tik dar labiau motyvuoja. Na ir aišku, jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai būtinai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums svarbių ir aktualių prognozių. Astrologijos ir tarologijos pagalba mes galime suefektyvinti savo kasdienybę taip ir padaryti kuo sėkmingesnius pasirinkimus savo gyvenime. Taip pat, kaip visada primenu, nepamirškite prognozę žiūrėti pagal 3 pozicijas – Saulės poziciją, Mėnulio ir Ascendento. Jeigu šių pozicijų dar nežinote, po šio vaizdo įrašo aprašyme rasite nuorodą į trumpą 5 minučių vaizdo įrašą, kuriame paaiškinu, kaip greitai jas susižinoti. Tuomet jau turėsite pilnai tikslų, aišku, viso mėnesio vaizdą. Tai greičiausiai viską pasakiau ir dabar mes jau galėsime keliauti prie tarologinės pusės. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms lapkričio 1 savaitę. Bei žinutė svarstyklėms apie jų lapkričio mėnesį. Ką reikia žinoti svarstyklėms? Na kągi svarstyklės, jums bus mėnesis labai svarbus, pas jūs yra labai tokių svarbių transformacinių didžiųjų arkanų bei naujų pradžių kortų. Tai nieko nelaukdami ir pradėkime analizuoti. Pirmoji savaitė jums bus svarbi. Jums iškrenta lazdų penketas, konkurencijos korta. Ta konkurencija gali būti bet kur. Tiek studijose, tiek darbe, tiek jūsų verslas prieš konkurentų verslą. Jeigu jokioje gyvenimo srityje neturėsite konkurencijos, tai gali būti, kad elementariai jums patiem reikės plėšytis tarp daugelio sričių. Taip, toks užimtumas ir kur jūs negalite fokusuotis į vieną sferą, o jums reikia plėšytis tarp daugelio. Bet tai jūsų nenuliūdins ir nesustabdys, kadangi pas mus atkeliauja didysis arkanas Vežimas. Tai yra didžiulio užsidegimo korta, didžiulės motyvacijos korta, toks jausmas, kad jūs labai norėsite laimėti tas rungtynes, taip? Šita korta rodo, kad jūs pasieksite visko, ko norite, didžiulio užsispyrimo, ryžto ir disciplinos pagalba. Taipogi Vežimas gali rodyti kažkokius tai reikalus susijusius su jūsų transporto priemonė arba kelionėmis, būtent žeme, taip, tos transporto priemonės, kurios keliauja ant žemės. Ir prie šitos kortos pas jūs iškrenta dar vienas didysis arkanas, tai pirmoji savaitė, kaip ir sakiau, svarbi, nes netgi 2 didieji arkanai. Tai jums paskutinis iškrenta didysis arkanas Mirtis, kuris rodo atgimimą ir transformaciją. Tai pavyzdžiui, galbūt jūs ilgą laiką, jums niekaip nepavykdavo būti numeris 1 tarp konkurentų, taip? Tai pirmąją savaitę jūs taip užsidegsite, kad jums pavyks pakeisti tą įsisenėjusią tvarką ir jums pavyks vėl būti pirmiems. Taip, tas atgimimas. Galbūt pagaliau ta prasme jūsų tas vidus atgims, kad pagaliau atsiras jums tas vėl noras taip judėti, eiti savo tikslų link taip, kaip buvo kažkada. O galbūt jūsų laimėjimas, pavyzdžiui, taip, lyginant su tais konkurentais, tai, ką jūs laimėsit, tas rezultatas įneš kažkokių transformacijų į jūsų kasdienybę.
Nes mirties korta rodo, kad kažkas nutinka mūsų gyvenime, kas gali pakeisti mūsų kasdienę rutiną, mūsų supratimą, mūsų vertybės, taip. Tai šita situacija gali kažką tais pakeisti. Galbūt kelionė, taip, bus tas dalykas, kuris transformuos jūsų kasdienybę, ten kažkas svarbaus nutiks. O galbūt kažkokie reikalai susijęs su transporto priemonė transformuos jūsų realybę, taip. Bet greičiausiai tai bus konkurencija, kurioje jūs laimėsite ir jausitės vėl nugalėtojai ir vyks kažkokia tais transformacija. Tas atgimimas labiau gal taip, tas grįžimas atgal į savo tą nugalėtojo, laimėtojo energetiką. Toliau antrąją savaitę daug veiksmo vyks galvoje, jums bus labai sunku nuspręsti. Taip, apskritai svarstyklės, ne šiaip savo pavadintos svarstyklėmis, jos svarsto, yra dvi pusės ir jums labai sunku nuspręsti, kuris variantas yra geras. Taip. O čia jums iškrito taurių septynetas, kai yra labai daug pasirinkimų, taip, ir jums visiškai neaišku, kuris, bet tas variantas būtų jums sėkmingiausias, jums geriausias, nesvarbu kokia gyvenimo sritis. Ir jūs negalėdami įsirinkti, jums iškrenta kardų devynetas, jūs negalite užmigti, jūs vis sukate galvoje, taip, ką man pasirinkti, kuris variantas būtų sėkmingiausias, efektyviausias, taip. Gali būti bemiegės naktis, gali būti migrena, galvos skausmas. Matosi tiesiog vyrukas atrodo eina iš proto, kaip jam sunku nuspręsti, ką daryti toliau, taip. Ir tuomet jums iškrenta lazdų valetas, ta analizė, tie pirmi maži žingsneliai, bandymas pamatuoti, bandymas paskaityti, bandymas gal kažkieno užklausti. Ką rinktis, kokį variantą, taip. Tai antroji savaitė pas jūs vyks viskas galvoje ir jūs labai stengsitės iš tų 7 variantų, nebūtinai iš 7, bet bus kažkoks platus spektras taip variantų ir jūs bandysite išsirinkti patį geriausią ir jums bus labai baisu, kad galbūt jūs neteisingai išsirenkate, taip. Problema taurių septyneto, kad žmogus negali įsirinkti, nes nepažįsta savęs, nesupranta, kas vyksta jo viduje. Tai prieš atliekant tą sprendimą, prieš priimant taip, atsitraukite ir paanalizuokite save. Ir tuomet jau, kai suprasite, kas jums yra svarbu, tuomet jūs lengvai galėsite atlikti tą pasirinkimą, taip. Taipogi valetai pas mus atsakingi už tas amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio. Tai yra maži vaikai arba pagyvenę tėvai, seneliai. Tai galbūt tas pasirinkimas bus susijęs su jūsų artimaisiais ir jūs niekaip negalėsite apsispręsti ir jūs tas klausimas vis kankins ir kankins tą antrąją savaitę. Bet greičiausiai trečiąją savaitę jūs jau turėsite sprendimą, nes jums iškrenta 2 tūzai. Tūzai pas mus yra pradžių kortos. Tai jums iškrenta taurių tūzas ir jums iškrenta lazdų tūzas. Lazdos pas mus atsakingos už tą pirmąją kibirkštėlę, už tą pirmąją motyvaciją, už tą pirmąjį žingsnį. Taurių tūzas atsakingas už tą kūrybingumą, svajojimą, buvimą galvoje, taip, mąstymą apie ateitį, svajoklišką tokią nuotaiką. Abi šios kortos gali rodyti santykius. Tai reiškia, kad pas jūs yra ir aistra, ir ta įsimylėjimo būsena, džiaugsmas pilasi per kraštus. Tai gali būti susijęs su bet kokia gyvenimo sfera. Trečiąją savaitę jūs turėsite tą kibirkštėlę ir tas emocijas, galbūt tą kūrybingumą, taip. Ir prie to paties jums dar iškrito monetų dvejetas. Tai ką noriu pabrėžti dvejetas, taip. Nors monetos nelabai rodo asmeninius santykius, bet jums iškrito 2 kaip pora, taip. 2 žmonės, galbūt tie santykiai turės ir kažkokio tai racionalumo, taip, ir balanso, pavyzdžiui, tarp proto ir jausmų, bet sakau, man toks jausmas, kad čia šita situacija bus susijusi su kažkokiais tai asmeniniais santykiais, galbūt pirmoji pažintis, taip,
Ir va tas monetų dvejetas simbolizuoja būtent tuos du žmonės arba balansą kažkokį tais, taip, kad santykiai, yra subalansuoti. Jeigu meilės tematika jums nesvarbi, tai šita korta monetų dvejetas visada kviečia, išlaikyti balansą tarp pajamų ir išlaidų, kad nebūtų galiausiai taip, kad išlaidos pas jūs viršija pajamas, taip. Gali būti, kad atliksite piniginę kažkokią tai finansinę analizę ir ta analizė, pavyzdžiui, savo biudžeto pasiskaičiavimas, jūs prives prie kažkokios naujos kibirkštėlės ir prie naujų kūrybinių dalykų ar prie naujų svajonių, taip. Tai gali būti, kad jūsų tas finansinis rezultatas, finansinė analizė jūs gali privesti prie kažkokių tais naujų idėjų arba pastumėti jūs kažko tais naujo link. O kitu atveju tai čia bus tuomet asmeniniai santykiai, kažkokios tai naujos kibirkštės. Ir tuomet 4 savaitę jūs kažką tais pabaiginėsite ir kažkas tai netikėto, kaip iš giedro dangaus pas jūs gali būti, kadangi mes turime retrogradinį Merkurijų. Čia pas mus tikrai 4 savaitę retrogradinis, čia pas mus tas šešėlinis periodas. Jeigu jūs sutiksite kažkokį tai naują žmogų, tai atsargiau jį žiūrėkite, nes nesėkmingos tos pažintys, kurios yra naujos ir per retrogradinį Merkurijų. Jeigu tai kažkoksai tai senas žmogus ateina į jūsų gyvenimą vėl, tai viskas gerai, bet jeigu naujas, tai, nukris tie rožiniai akiniai, kai kitą mėnesį Merkurijus pradės eiti tiesiogiai, taip. Tai žiūrėkite, nenusivilkite, būkite budrus, per daug nepasitikėkite, ką žmogus sako, taip. Nes kas vyksta pas jūs 4 savaitę. Vėlgi 2 didieji arkanai iškrenta, tai 4 savaitė taip pat bus labai svarbi ir jums iškrenta pakabintasis. Kai reikia kažko laukti, kai negaunate atsakymo, kai negalite žengti žingsnio į priekį, taip. Mes matome, kad, vyrukas yra aukštyn kojomis. Jisai negali žengti žingsnio būdama šitoj situacijoje, taip. Taip kaip jisai bus tokioje pozicijoje, jisai galės, bet kol kas jisai yra šitoje ir visas fokusas nukreiptas į galvą, taip. Kas vyksta galvoje, analizė, ką daryti toliau, kažkoks tai plano kūrimas, bet reikia atsipalaiduoti ir neskubėti, taip, jeigu nėra to kažkokio tais rezultato, nėra žinios, nėra leidimo, nėra žinutės iš kito žmogaus, tai ką jūs galite padaryti, taip, tai reikia pasiruošti, praeiti tą laukimo fazę. Ir tuomet ta laukimo fazė baigėsi, nes pas jūs ateina bokštas. Griūvantis bokštas, netikėta žinia, visiškai nenuostabu, nes per retrogradinį Merkurijų planai visiškai keičiasi, žmonės pakeičia planus, atšaukia planus, daug tokių, atrodo, buvo vizitas, nebelieka vizito, reikia daug kantrybės, taip, tai netikėtai kažkas gali pakrypti ne tą linkme paskutinėje savaitę. Kada bokštas krenta? Bokštas krenta, kai pamatai nebuvo tvirti ir tai nesvarbu kokia gyvenimo sritis. Tai labai turite į tai atkreipti dėmesį, nes dažniausiai būna, kad giliai viduje pasąmonėje jūs kaip ir žinojote, kad ateis laikas, kai visa tai sugrius, taip? Galbūt nesitikėjote, kad taip greitai, pavyzdžiui, taip, bet tikėjotės, kad anksčiau ar vėliau tai turėjo įvykti. Bet viskas gerai, tai reiškia, kad jūs turėsite galimybę statytis tuos pamatus iš pradžių, iš naujo ir patikimus ir tvirtus, taip? Ir prie to paties jums dar iškrenta ir kardų 10, tai yra viskas, paskutinis taškas, kardų 10, tai vos nerodo tą lavono būseną, kai žmonės kartais sako, tai aš gal kovosiu dėl to žmogaus, dėl tos darbo vietos, nėra dėl ko kovoti, tai lavono korta, lavono tu neatgaivinsi, taip? Kuo greičiau jūs susitaikysite, kad ta situacija pasibaigė, kad tie santykiai pasibaigė, tuo greičiau jūs galėsite pradėti savo naują gyvenimo etapą, įleisti į savo gyvenimą naujus žmonės, taip, reiškia, likimas nori jūs suvesti su kitais žmonėmis, taip, su kitais kontaktais, kurie jums bus naudingesni šiame gyvenimo etape.
Taip, kad būtina jums 4 savaitę bus kažką tais paleisti. Ta netikėta žinia gali būti, va tokia kaip iš giedro dangaus, taip, bet bent jau pajudės reikalai iš vietos, nes čia mes turėjome tokią kaip, laukimą, taip, negalime pajudėti, kažko tais laukiame ir netikėtai ateina žinia žmogus ar kažkas ir mes jau galime uždaryti tą gyvenimo etapą. Pavyzdžiui, jūs pardavinėjate savo būstą, savo automobilį, ir nėra žmogaus, kuris norėtų tą turtą jūsų įsigyti, taip, jūs laukiate ir netikėtai kaip iš giedro dangaus, net nesitikėjote, ateina pavyzdžiui tas klientas, pirkėjas ir viskas, jūs sudarote kontraktą ir jūs jau galite atsisveikinti su savo buvusiu turtu, taip. Kažkam tai bus, sakau, tas bokštas gali netikėtai žinia ateiti, kad pavyzdžiui, viskas, kompanijoje jūsų nebereikia. Arba kompanija bankrutuoja, viskas, teks visus atleisti. Žinot, įvairiausių tokių situacijų gali būti, tiek pozityvių, tiek negatyvių, bet jeigu jums atrodys, kad tai yra negatyvi, tai tikrai nėra negatyvi situacija, taip, tiesiog kuo greičiau tą nekokybišką bokštą sugriausite, tuo greičiau jūs galėsite pastatyti sėkmingą naują ateitį. Tai žiūrėkite į 4 savaitę iš šitos perspektyvos, taip, ir tikrai nesigąsdinkite. Greičiausiai tiesiog reikalai pagaliau pajudės iš to stagnacijos taško. Ir jūsų lapkričio mėnesio patarimas jums iškrito taurių 5. Tai taurių 5 rodo, kad žmogus per daug susifokusuoja į negatyvę pusę vietoj to, kad susifokusuotų į pozityvę. Mes matome 5 taures, 2 pilnas ir 3 išpiltas. Ir žmogus, taip susifokusavęs į tai, ko neteko, kad visiškai nevertina tai, ką turi. Tai jums labai svarbu išeiti iš aukos pozicijos lapkričio mėnesį ir žiūrėti į visas situacijas kaip į, pusiau pilną stiklinę, o ne pusiau tuščią. Ir tos visos jūsų transformacijos, tos naujos pradžios, taip, suprantu, kad kartais yra sunku atsisveikinti su tom situacijom, su tais žmonėmis, taip, bet jūs turite priimti tą susiklošiusią situaciją. Kuo greičiau jūs paleisite, kuo greičiau jūs priimsite, tuo lengviau jums bus toliau eiti į naują pradžią. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės svarstyklės jūsų lapkričio mėnesį, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.